Šiuo metu intensyviai vyksta Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos teritorijos tvarkymo darbai, kurie vykdomi įgyvendinant socialinių iniciatyvų, plėtojant vaikų gyvenimo įgūdžius Lietuvos ir Baltarusijos pasienio regionuose gerinimo projektą. Alitiškiai jau pastebėjo, jog šalia gimnazijos neliko medžių, iškirsta apie 50 žuolų. Tai sukėlė gyventojų pasipiktinimą viešojoje erdvėje. Pasak gimnazijos direktoriaus Virginijaus Skroblo, teritorija nebuvo funkcionali, todėl nuspręsta ją sutvarkyti. Šita mūsų vieta yra, sakyčiau, nefunkcionali, joje nebuvo nei vieno soliuko. Ji nebuvo mėgiama mokinių, mokiniai į parką daugiau eidavo. Tai paruoštas projektas, kuriam gautas finansavimas, kuriam pritarė savivaldybės taryba. Ir tiesiog, man atrodo, po keleto mėnesio rudenį pamatysit, kaip čia bus gražu. Medžių klausimas visada yra aktualus. Manot, man lengva kalbėti apie medžių iškirtimą, manogi pavardės Skroblas, labai jautros klausimas. Dabar susidaro įspūdis, kad vertim čia 100-mečius ąžuolus. Čia tiesiog buvo tokie ąžuoliukai buvo, kurie buvo sodinti, pionierių organizacijos, nes radom kapsulę atlikdami darbus. Ir tiesiog gavom specialistų patvirtinimą, kad dauguma yra tiesiog supuvę. Natūralu, kad kažkam yra sentimentai, bet nu, mes norim, kad gražiau, kad derėtų, kad būtų naudojama. Ten bus sutvarkyta erdvė, ten bus padaryta aikštė, ten bus ir želdinių, ten bus ir soliukų, ir visų kitokių dalykų, kurie yra reikalingi vaikams ugdyti. Nes čia pagrindinis dalykas, tai dabar, kadangi tos erdvės nebuvo naudojamos vaikams sugdyti, jos nesutvarkytos, nepritaikytos. Tai pavyzdžiui, atsiras tose erdvėse kilnojamoji lauko klasė, kas yra tikrai labai sėkmingas sprendimas. Ten galės vykdyti edukaciniai įvairūs renginiai ir erdvė bus pritaikyta mūsų mokiniams ugdyti ir visuomenėms poreikiams. Tai nebuvo ąžuolinas, matyt, visi litiškai prisimino, kokie ten tie medžiai buvo ir kaip atrodė ta teritorija. Tačiau mes gyvename demokratinė visuomenė, reikia gerbti kiekvieno mūsų valstybės piliečio nuomonė ir jie turi teisę tą pasakyti. Tačiau yra svarbiausia, kad įgyvendinant šitą projektą buvo laikomasi visų nustatytų procedūrų. Tai yra atliktos projekto viešinimo procedūros, kada turėjo galimybę visuomenė tarti savo žodį ir pareikšti pastabas ir pasiūlymus. Yra, kaip minėjau, nustatyta teisės aktų, nustatyta tvarka, gautas leidimas rangovui kirsti medžius. Vis dėlto sprendimą iškirsti kelias dešimtis ąžuolų smerkė Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys, buvęs šios mokyklos mokinys Valerijus Vencius. Ar būtina viską griauti socialinėme tinkle miestelėnų, klausia politikas. Tie žuoliukai, kurie dabar, kaip jau žinot, buvo iškirsti apie 50 vienetų, tai buvo sodinti praktiškai nuo 37 metų, abiturientai juos sodino ir jie visiems, kurie mokėsi šioj mokykloje, yra tikrai labai brangus, nes pasakysiu ir daugiau, po tais ažuoliukais, jeigu taip gerai pakasinėjus, tai galima rasti ir mokinių laiškus ateities kartoms. Ir man patvirtino čia dirbantys statybininkai, kad jie keletą tokių laiškų, tokių kapsulių rado. Tai ažuoliukas ne toks pats, čia augęs ažuoliukas, tai ne toks pats, koks auga miške. Tai yra emociškai labai svarbus baigusiems šią mokyklą alitiškiams ir ne tik dabar alitiškiams. Ir mane iš tikrųjų papiktino, kai pamačiau, kad visi 50, beveik 50 ąžuoliukų yra iškirsti. Tokios informacijos aš tikrai neturiu ir šiandien susisiekiau su keliais tiesiog baigusiais prieš daugiau kaip 50 metų. Ir aš sakau, tikras dokumentas, kurį žinau, tai yra, sakykime, pionierių organizacija sodino. Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos projektas Alytaus miesto savivaldybės tarybai buvo pristatytas dar 2019 metais. Miesto taryba jam pritarė ir skyrė dalinį finansavimą. Alytaus Adolfo Ramanausko Vanago gimnazijos bendruomenė turėjo seną svajonę, kad reikėtų sutvarkyti erdves esančias tarp senojo gimnazijos pastato ir miesto sodo ir kad kita erdvė, kur yra stovi visiems alitiškiam, gerai žinomas paminklas mokytojui Kaziui Klimavičiui. Taigi buvo parengti techniniai projektai šitų teritorijų sutvarkymo. Dar 2019 metų, gegužės 23 dieną,
Alytaus miesto savivaldybės taryba priėmė sprendimą numeris T148, kurio pritarė socialinių iniciatyvų Lietuvoje ir Baltarusijoje, pritarė projektui. Ne projektui pritarė. Pritarė 10% finansavimui prisidėti prie ES, sakykime, skiriamų lėšų. Ir aš jums paskaitysiu pavadinimą to sprendimo projekto. Jisai vadinasi taip. Socialinių iniciatyvų, plėtojant vaikų gyvenimo įgūdžius Lietuvos ir Baltarusijos pasienio regionuose gerinimo projektas. Niekur neparašyta, kad bus ir nebuvo pateikta. Aš pats vakar asmeniškai vėlai vakare peržiūrėjau tą tarybos posėdį, kuris vyko 2019 metų gegužės 23 dieną ir apie tai, kad bus trinkeliam klojama, kad bus kažkas kertama, kad bus kažkas va būtent taip, kaip dabar mes matom, kas yra, nebuvo pristatyta. Buvo sprendimo projektas tik dėl 10% finansavimo skirimo. Pasak Alytaus miesto švietimo ir sporto skyriaus vedėjo Vytuolio Valūno, dėl projekto įgyvendinimo gamta nenukentės, mat mieste bus atsodinta želdinių už beveik 12 tūkstančių eurų. Rangovas, vykdydamas tą projektą, gavo leidimą iškirsti atitinkamus medžius ir sumokėjo 11 814 eurų už iškirstus medžius į atkūrimą į fondą. Tai kitaip sakant, dėl šito projekto įgyvendinimo mūsų miesto gamta tikrai nenukentės, kadangi bus pasodinti želdiniai, kurie yra numatyti mano paminėtose tuose dviejose techniniuose projektuose, o kitose miesto vietose dar bus pasodinta želdinių už mano paminėtą 11 814 eurų sumą. Tačiau tai nekompensuos emocinio praradimo, teigia Alytaus miesto savivaldybės tarybos narys Valerijus Vencius. Tai, kad atsodinti ir kad mokykla sumokėjo taip vadinamą baudą už medžių iškirtimą, beveik 12 tūkstančių eurų, tai tikrai niekiek nekompensuoja to emocinio praradimo ir to psichologinio, sakykime, faktoriaus, kad jūsgi žino turbūt, kad mokiniai renkasi ir baigia prieš 10 metų, ir prieš 25, ir prieš 30 metų. Ir praktiškai su kiekvienais metais atvykus į šią mokyklą mes jos net pažįstame. Labiausiai, man asmeniškai, tai labiausiai buvo brangi būtent ta Žuoliukų alėja. Nes ir visos geriausios fotonuotraukos darytos tos alėjos fone ir mūsų klasės laiškas ateities kartoms yra būtent buvo tiksliau ten užkastas ir mūsų ąžuoliukas. Dabar jau jo nebėra. Tai emociškai man tikrai labai ir mano klasiokams, su kuriais vat, dvi paras jau mes dabar kalbamės, mums tai yra ir šokas, ir kartu labai didelė netektis. Nebejoju, kad ir kitiems tas pats. Politikas Alytaus miesto savivaldybės tarybos vardu raštiškai kreipėsi į savivaldybės ir gimnazijos vadovus skubos tvarka prašydamas paaiškinti, kas inicijavo ąžuolų prie gimnazijos kirtimą ir kas davė leidimą juos kirsti. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.